pasimokysime pagroti standartinį bliuziuką. Įgrodami šitą bliuzą, kad iš pradžių yra intervalai, ne pirštai slenka, ne, ir viršui parašyta trejetukas, tai yra tercijos, ar ne? Nors kartuojam tą patį garsą, bet pirmas yra garsus, paskutinis tylus garsai. Greitai pasistatyti kartais būna sunku, jeigu čia statom pirmą pirštą ir tada perkelti žemyn ir susistatyti akordą. Už tai galima naudoti biškių pagudrauti, statyti antrą pirštą ir tada juo pačiuožiam ir kol čiuožiam sustatom akordą. Taip akordą galima susistatyti greičiau. Paskui matote lankelius sujungti trys garsai legato, trenkiu per stygas ir čiučiut net užgaunu atgal. Jeigu tai daryti sunku, galite šito nedaryti, galite paprasčiausiai užgauti garsus. Toliau, nuo 12, kadangi tai didžiausias skaičius, suprantam, kad tai bus 8 pozicija, 9, 12, 11, 10 ir 9. Mažiukų pirštų pirmų. Tada važiuom į 7, nes mažiausias skaičius, grįžtam vėl į 9. Ir kaip matote, 8 ant antros stygos turi rodiklį į viršų. Tai mums parodo, kad stygą turim patempti. Ir vėl pusantro parašyta virš natos, tai ne šiaip sau patempti, bet patempti pusę tono. Šito garso. Ir grįžtam tada mažiausia sekančiams tarti skaičiukas 4, grįžtam į 4 poziciją, čiuožiam su to pačiu pirštu 5. Ir visas motyvas gausim. Čiuožiam. Taipgi matote triolės parašytos, ar ne, kada tam bus 5 taktė. Vėlgi legato, prie dešinės rankos. Sunkiausia vieta bus, kada matysite 7. 1 7, 2. Geriausia žiūrėti 2 pirštų, 1. Tada pasiekia mažiukų ir susistatoma būdų pirštus. Vėlgi legato su mažiukų pirštų. Ir skambėtų taip šį frazę. Aišku, galima ir barai, bet pirštas labiau varsti ir pavarsta, bet galima naudoti. Su elektrinė gitaro, ko gero, būtų paprasčiau naudoti barai. Galas truputį kitoks negu pradžia. 4, 5, vieną stygą praleidžia. Dabar įsiskečia, vienas skirsnis laisvas atsiranda. Tada 1.
frumos. Dabar jau užfiksuojam dvyliktuko. Ir pabaigim. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo jau turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.